Teismas, skyrybų procesas. Ir teisėjas klausė vyro, tai sakykite, o kas dabar, kokia priežastis, vat jūsų skyrybų, nesutarimai kažkokie buvo. Nu taip, suprantat, nu panas teisėjau, aš atinu namo, nu žmona, suprantat, reiškia lovai, nuoga guli, o spintoj, pastovi randu spintoj kažkokį, reiškia, svetimą tipą. Vat kažkoks sėdi dzebas spintoj, vat kažkoks svetimas, nu klausykit, nu kiek galim. Aha, tai reiškia, tas reiškia, vat, vyriškio radimas spintoje yra ir jūsų su žmona nesutarimų priežastis. O tai kaip kitaip, o tai kur man rūbus kabintis?